Taigi, merginos, pradedam treniruotę pergalę. 1, 2, 3. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikės pačios geriausios. Dar kartą. 1, 2, 3. P-E-R-G-A-L-E. Pergalė. Zuikės pačios geriausios. Diana taip gražiai laimi. Pavelnių Timūrai, apie ką tu kalbi? Ką, aš žaviuosi savo merginą? Nenervuok tu jo, judėk iš čia. Pergalė. Zuikė super, geriausias iš visų. Mūsų zuikių laukia sėkmė. Aleksa. Merginos, puikiai padirbėjote. Atnaujinam treniruotės ir viskas tik gerėja. Taip, trenerė, abi pagaliau. Ruoškimės varžybomis, o pergalė bus mūsų. Mes pasimsime pergalę. 100% talismanę. Vaikinai, kaip sekėsi sėdint, stebint mūsų treniruotės? Diana, po šios treniruotės mano širdis daužosi daug greičiau. Povelnių, šis varo mane iš proto. Klausyk, Smalikai, man pradeda patikti šią Aleksą. O, Romeo, daugiau informacijos nuo šios akimirkos. Merginos, jūs mano šaunuolės, aš didžiuojuosi jomis. Ačiū, trenerė Ebi. Išsiskirsim per kitą treniruotę. Mes padarysim. Ačiū, Timūrai, kad palaikai mano treniruotę, aš tai vertinu. Draugai, mes turim jums naujienų. Aš tai vertinu. Timūrai, ji meluoja. Pasiklysk, kokios naujienos, geros ar blogos? Merginos yra ne tik sportininkas ir linksmintojas, merginos taip pat nori sukurti muzikos grupę. Taigi, vaikinai, mums reikia 4 nario mūsų grupiai. Jei neprieštaravėt, galite ateiti ir parodyti savo vokalą. Galbūt vienas iš jūsų bus mūsų grupėje. Ar moka dainuoti? Aš ateisiu. Ateisiu ir aš. Ir aš ateisiu. Pamatysite, aš būsiu 4 narys. Tai pamatysi. Pažiūrėsim. Gerai, berniukai, eikit ir suvalgykit putpelių kiaušinių. Įdarbinimas vyks kitą valandą. Išrinksime geriausią vaikiną. Arba merginą. Gerai, merginos, einam, turim pasiruošti. Povelnių, aš nemoku dainuoti. Aš tai gerai dainuoju. Repuosiu, tikrai būsiu išrinktas. Niekada nemokėjai repuoti, dainuoti, tai ne tau. Smalikai, kas pagrindinis? Diana. Kas jos vaikinas? Aš. Taigi tu neturi šansų absoliučiai. Tu klysti, paukštelė, žmonės, kurie moka dainuoti, pateks į muzikos grupę. Jiems nereikia užkimusių gaidžių. Ko? Kas dabar yra užkimęs gaidys? Gerai, vaikai, nustokite, mes sporto salėje eime. Merginos, ką veikiate? Rainai, nuo kada domiesi tuo, ką mes darom? Kodėl jūs tokias nemandagius visus? Gerai, Rainai, eik, mes kalbamės mergaitiškai. Merginos, ką užsisakėt, limonadą, latę, kakavą? O, štai jūsų kakava. Ačiū, pica. Ženė, atrodo, Arenas mus kabina. Ne mus, o tave. Aš šokiruota. Aš taip pat. Diana atsiuntė žinutę į mokyklos susirašinėjimą. Pasiklausykime. Draugai, sveiki visi. Sveiki, visa mokykla. Ieškom 4-ojo savo muzikos grupės nario. Ateikit ir pasirodykit. Gal būtent jūs tapsit 4-uoju nariu. Blondi! Pica, kodėl ten įstrigai? Sakyk geriau, kada baigėsi veganiškos salotas, neturime pipirų. Aisai, Diana ieško 4-os dainininkės savo muzikos grupiai. Nori tu ar ne, bet aš eisiu ir parodysiu savo vokalą. Pica, kokį dar vokalą? Geriau nešk savo padėklus čia. Tu taip sakai, nes nežinai, kaip aš dainuoju. Įsivaizduoju. Aš ir zuikė scenoje. Taigi, merginos, kokią dainą dainuosim? Merginos, turit dainuoti ką nors gyvai. Ne, Grūša, mes turim dainuoti 4 eilučių žiaurius liaudės rimus. Merginos, mes to nelaimėsim. Gerai, mergaitės, dainuosim Dol. Taigi, merginos, ką dainuosim, kad tikrai laimėtume? Mes dainuosim Dianos dainą. Neturiu geresnę idėją. Paimsim Dianos dainą ir padarysim remixą. Tada tikrai laimėsime. Taip. Velnės, merginos, jūs nustaikėte tai. Diana niekada jūsų nepriims, jūs esat varlės. Ji turi blogą požiūrį į varlės. Ji blogai nusiteikusi, nes negirdėjo, kaip mes dainuojam su Ženė. Kai atversime burną, jie apsigalvos. Pamatysit, pames galvą. Taip, taip. Taigi aš eisiu, atidarysiu burną ir parodysiu savo vokalą. Merginos, aš nebūsiu balta varna, taip ateisiu. Mama, šiandien pavėluosiu, labai noriu patekti į muzikos grupę. Laikyk kumščius už mane. Velnės, visi dalyvauja, eisim ir mes. O mūsų tikrai nepriims. Klausyk, jos vertina ne išvaizdą ar charakterio, tik vokalą. Merginos, ar matėt save, negalit prisijungti prie zuikių. O mes prie zuikių atrodom puikiai. Lelė, bėk greičiau, kad stotum į eilę ir būtum pirma. Eime. Ką jūs pasakė, mes netinkame? Mes tinkam.
eime į vonę. Turim apšilti. Maikai, labas, ar dar nebaigi tikrinti namų darbų? Žiūriu Patriko namų darbus ir nesuprantu, kas čia vyksta. Maikai, norėjau tavęs paprašyti atšaukti paskutinę pamoką. Atšaukti? Maikai, supranti, Zuikės kuria savo muzikos grupę. Jos ieško 4 nario. Ten bus repeticija. Ebi. Kokia muzikos grupė? Merginos užsiėmusios šokimu. Jos visada vėluoja į pamokas ir taip. Maikai, jos sugebės, aš jomis tikiu. Gerai, 5 pamoka atšaukta. Viskas, čia tau. Maikai, ačiū, pamatysi, tai bus šauniausia muzikos grupė mokykloje. Tikiuosi, Ebi, tikiuosi. Ačiū, Maikai. Aš tokia graži. Meri, man nusibodo tai girdėti kiekvieną dieną. Taigi, ar klausysime Dianos balso pranešimo? Paleisk. Draugai, sveiki visi. Sveiki, visa mokykla. Ieškome 4 savo muzikos grupės nario. Ateik ir parodyk, gal būtent tu gali tapti 4 nariu. Meri, tai mūsų šansas. Apie ką tu kalbi? Vakar jos išjuokė mus, kad mus išmetė iš mokyklos, jie mūsų nepriims. Ne, Meri, jei dainuosim šauniai, tikrai sugrįšim. Jos mus susigrąžins, o mes būsime šokėjos. Nastė, tu taip manai? Esu tikra Meri. Ei, atsargiai. Ar tu mūsų klausėjai? Klausot visi, taip, aš ir Meri einam į konkursą. Taip, ir mes būsime Zuikių muzikos grupėje. Ir mes vėl tapsime šokėjomis. Nastė, eime. Ar ką nors supratai, jos pamišę? Aš viską gavau. Diana ieško narių į savo muzikos grupę. Zalina, tu puikiai dainuoji. Turi eiti. Aš? Taip tu. Zalina, tai tavo šansas. Įsivaizduok, kad esi ant scenos su mikrofonu. Stovi ir dainuoji. Neįsivaizduoju Zalina su mikrofonu. Zalina ir mikrofonas nesuderinami dalykai. Klausyk, nustok tai sakyti apie mano seserį. Zalina, tu gali tai padaryti. Vaikinai, ar tikrai tikite manimi? Jokių dvejonių. Kai Zuikės išgirs tavo balsą, jos bus šokiruotos. Gerai, vaikinai, turiu apšilti. Gerai. Parodyk jiems savo balsą. Jos balsas ne tavo ausims. Merginos, įsivaizduokit, kaip bus šaunu. Mes esam sportininkės, Zuikės šokėjos, taip pat kūrėme muzikos grupę. Beliko surasti 4 narį. Taip, tikiuosi, kad mums pasiseks ir rasime 4 narį. Žinoma, mes surasime Knopą, per daug savanorių patekti į mūsų grupę. Ar aš būsiu jūsų muzikos grupėje? Tu jau esi mūsų muzikos grupėje. Gerai, vaikai, dėmesio tylos. Jei kas nors šiek tiek triukšmauja, būsite išspirtas ir negalėsite dalyvauti. Tikiuosi, kad visi mane suprato. Vaikinai, tai tikrai svarbus pasirinkimas. Taigi, draugai, kviečiame visus dalyvauti mūsų atrankoje. Tikiuosi, kad šiandien vienas iš jūsų taps 4 mūsų muzikos grupės nariu. Taigi, pirmosios, kurios norėjo dalyvauti, buvo Jana ir Lelė. Nagi, žiūrkės. Galbūt mūsų muzikinėje grupėje jų nereikia. Klausyk, Alesa, mes nežiūrime į asmeninius santykius, mums reikia žmonių, kurie iš tikrųjų moka gerai dainuoti. Mes dainuosime dainą Naujokas. Новые люди, новые взгляды. O jos pasirinko mano dainą. Esu tikra, kad visi dainuos tavo dainą, kad būtų priimti. Новая школа родным домом стала. Музыка играет моя. Все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. Музыка играет моя. Все уже знают, что я пришла сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. Ačiū, merginos, girdėjome jūsų balsus. O kitos varlės. Taigi, Blondė ir Ženė. Jūs, Zuikės, girdėjot mūsų balsus. Na, aš ir Ženė ketiname dainuoti, o tai yra atsarginės šokėjos. Gerai, tiesiog atsarginės šokėjos. Pradėkim. Kokią dainą dainuosite? Mes dainuosime ремиксas dainai Lady Bunny. Pradedam. Я леди жаба, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Ну же поздно, я не твоя, я леди жаба. Ar normalu, jos sugadino tavo dainą? Kokios dar ponios varlės? Nagi, leisim dainuoti. Tęskit, merginos, tęskit. Ночи за утра тебя никто не приглашал. Тут Блонди, Женя и друзья. Запомни, милый, тебе пора. Я леди жаба, что ты мне скажешь? На-на-на-на. Ну же поздно, я не твоя.
Ačiū merginos, girdėjom jūsų balsus, padarėt gerą darbą, šauni improvizacija, man patinka. O kitas smalikas. Jis mus pagyrė. Sveikas, smalikai, o ką dainuosi? Nesakyk nieko, jis sukaupė drąsos. Paklausykim jo dainavimo. Aš dainuosiu dainą Hey Boy. Diana, ar prisimeni, kad buvau tavo muzikinėme klipe? Hey boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Manau, kad jis pasidarė gėdos. Ačiū, smalikai. Kitas? O kitas? Timūras? Jie susibūrė ar kaip? Mažytė. Aš dainuosiu Hey Boy taip pat ir padarysiu tai geriau nei smalikas. Gerai, Timūrai, suprantu, kad nori būti su manimi 24 valandas per parą, 7 dienas per savaitę. Po velnių vesti savo vaikiną į muzikos grupę nėra puiku. Knopą, paklausykim. Пригласила меня на пати, вышла с дома в шоколаде, уложила волосы в хватит, твои подруги будто ты Барби. Hey boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Timūrai, tai tikras rojus ausims, ačiū. Sekantis, kas kitas? Kitas yra Romeo. Mažutė, aš apšilau, stengiausi iš visų jėgų. O aš dainuosiu Hey Boy. Šaunu. Oho, berniukams patiko Hey Boy. Pradėk. Hey boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Ačiū, Romeo, tu gerai dainuoji. Kas kitas? Kitas yra Ryanas. Nuvesk mane į savo muzikos grupę, aš galiu dainuoti aukštomis natomis. Merginos labas, aš esu Ryanas ir dainuosiu dainą Newcomer. Новые взгляды, новые тренды, старые сзади, новые лайки, новые смайлы. Manau, kad Ryanas visai geras. Knopa, pas mus dar daug žmonių. Моя, все уже знают, что я пришел сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая музыка играет моя. Все уже знают, что я пришел сюда, чтобы сиять. В школе есть новенькая. Ačiū, buvo gerai. Kitas. Pica yra sekanti. Sveiki, aš dainuosiu dainą pavadinimu Doll. Velnias, Aisas man davė šalto limonado. Gerai, nesitrukdo merginos. Kas kitas? Futbolininkės. Futbolininkės. Mes dainuosim dainą Hey Boy. Пригласил меня на пати, вышла с дома в шоколаде, уложила волосы хватит, все подруги будто бы Барби. Hey boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Hey boy, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Ačiū, merginos, sustokite. Kas kitas? Knopa? Zalina. Zalina. Mes padarėm šauniai. Aš esu Zalina ir noriu dainuoti, mama nežinos. O, Zalina, pradėk, mama nesužinos. А мама не узнает. А мама не узнает. А мама не узнает. А мама не узнает. Ačiū, Zalina. Mama nesužinos, kad dainininkė netapsi. Diana, ką, ji turėjo dainuoti visą dainą? Sekantis. Taigi, merginos nevykėlės. Vaikinai, kaip aš dainavau? Puikiai, geriausiai. Mes esam nevykėlės ir dainuosime Doll. Gerai, merginos, pradėkit. Daina Doll. Šiandien niekas nedainavo Doll.
Музыку погромче, девичка нас ждет. Весь вечер засидела, в зеркало все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же прилетаю кукла. Весь вечер засидела, в зеркало все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же прилетаю кукла. Смотри, у меня же baby face, мои волосы блестят как All Space. Тебе не нужны меня, я здесь. На-на-на-на-на. Посмотри, у меня же baby face, мои волосы блестят как All Space. Ačiū toliau. Berniukai nevykėliai. Mūsų eilė. Vaikinai, ką jūs dainuojate? Padarykim ką nors naujo. Mes dainuosime dainą pavadinimu Lady Bunny. Я Леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на-на. Но уже поздно, я не твоя Леди Банни, что ты мне скажешь? На-на-на-на-на. O, Dieve. Ačiū, vaikinai. Toliau. Nastė ir Meri. Sveikos zuikės, mes dainuosim Hey Boy. Jis grįžo į mokyklą. Taip, mokytojas Maikas jiems paskambino ir pasakė, merginos, kur jūs? Ir jos džiaugiasi, sužinojo, kad nėra išmestos iš mokyklos ir suprato, kad skelbimas buvo netikras. Supratau, gerai, pradėkit, merginos. Pradėsim. Palaikykit mus. Пригласил меня на пати, вышла с дома в Гуччи халате, уложила волосы и хватит, все подруги будто бы Барби. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Эй, бой, постой, поиграй с тобой. Почему бежишь, милый мальчик? Мне не нужны твои цацки. Meri karšta pupytė. Jos traukia akis, bet žinoma, Nastė man labiau patiko, kai ji buvo šokėja. Ačiū Meri ir Nastei. Taigi, merginos, ar mus priėmėt, mes dainavom geriau nei kiti. Merginos, atsipalaiduokit, tai nėra taip paprasta. Merginos, nesijaudinkit, bet ketvirtą narę rinksimės atsargiai. Tikiuosi, kad rinksitės atsargiai ir padarysite teisingą sprendimą. Taigi, Knopa, kas toliau? Savanorių sąrašas baigėsi. Ačiū visiems atėjusiems. Iš jūsų visų išrinksime ketvirtą mūsų muzikos grupės narį. O kas tai bus, berniukas ar mergaitė, sužinosime netrukus. Mieli žiūrovai, ką manat jūs? Kas turėtų būti mūsų muzikos grupėje? Rašykit komentaruose. Spauskite like, prenumeruokite kanalą, paspauskite varpelį ir laukite mūsų naujos šaunios serijos. Iki pasimatymo ir ate! Весь вечер засиделась, в зеркало все